Šiandien čia yra rubrika Aukščiau žemės ir baigėsi koncertas. Ir oi, ką mes matome, mes pasirodykit. Jūs mato žiūrovai. Kaip jaučiatės? Sveiki žiūrovai. Kodėl nu taip užsigalvojai? Palaukit, aš padarysiu. Taip ir jaučiuosi, kaip dabar truputį, na taip. Palauk, padarysiu, kad geriau matytumėtės. O, žiūrėkit, gerai, normalas. Tai kaip jaučiatės? Labanaktis, iki rytojaus. Tiksim piestoj. Ar pavargo? Ačiū, labai gerai, labai graži diena, tikrai ačiū Dievui. Kas labiausiai patiko šiandien? Aš matau dar keletą žmonių organizatorių. Jie labai jums išnekasi. Jie labai aplodis. Režisierė, štai. Reikia režisierė. Geras nuotaikos, įvyko tikras stebuklas. Viešpaties dvasia nužengė ir palietė žmonės ir tai buvo tikrai dieviškas prisilietimas. Aleliuja! Aleliuja! Mindaugai, nepabėgite! Matot, visi šiandien bėga, visi pavargę. O, aš matau. Gal į kurį turi kviečių? Va, Roberta, kaip tu jautiesi? Pavargusiu. O kas labiausiai strigo šiandieną tau? Man labiausiai tai strigo tai, kad visi žuvo be galo gerai. Tai buvo labai gerai emocija. Tai buvo didelis dievo. Roberta, eik palisėti. Ir mes einame ilsėti, susitiksime rytoj.